Laida Reidas pristato Einhell – įrankiai meistrams. Trečią kartą, kelintą kartą būsiu prarūdinis. Gerai. Tas dar ant viso pasaulio. Reikia sekundės, mačiau. Vaičiakauski, baikit tos juokus. 279. Nieko nepavarėjai. 279. Sakau, geros akis tavo, tiek prasidirbai. Aš teikiu, mašta. Kėdriu, vau. Kėdriu. Klausyko, tai taksai įsinomavai ką tik čia dabar, ar kaip čia buvo? Jo. Per trijų automobilių katastrofą sužeista gimdyti turinti moteriškė. Pasiklydęs latvis 70 tonų užklampino prie Klaipėdos. Girtas taksi vairuotojas atakavo betoninius pilies tilto atitvarus. Per kito girtuoklio sukeltą avariją buvo paralyžuotas ir taip jau paralyžuoto Uostamiesčio transportas. Ir apvirto, tai aišku, todėl, kad technikinės neturėjo. Būtų technikinė, būtumėt neapvirtęs. Aš jau, kad ne.